Kažkur suskambo paskutinis skambutis, vasaros skambutis, čia nais buvo mano žiemos skambutis. Jo, tai visus sveikinu su žiema, pas mane jinai atkeliavo, o pas jūs atkeliavo vasarą. Bet nepaisant to, dabar čia orai irgi gan stipriai atšilo. 13 laipsnių, 13,7. Panašu, kad taip šiandien laikysis. Tik tais, jo, visą laiką turi būti ir dar blogoji žinia, kad šiandien turėtų visai nemažai palyti. Nežinau, kaip seksis man ištrūkti iš to lietaus. Vis tiek aš judu į dešinę, toliau į šiaurę. Tokių pragiedrulių yra, bet šiandien turbūt bus šlapiau. Bet šilta. Jo, šiandien pirmoji žiemos diena. Prasidėjo. Kalnai iš tiesų mistiškai atrodo. Tai debesis paskendė. Eina savo. Toks gyrinai jūros periodo parkas. Nu, čia biškė. Giedriau. Matysim. Paparčiai suauga ramiai. Temperatūra šilta. Beveik plus 15. Super. Super. Purkšt apstoja, tai neapstoja. Žodžiu, čia kaip jau ir į pabaigą tas šiam 7 kelias. Kryžkelė. Mohikinui. Čia pravažiuoju tiltą ir viskas jau paprastas keliukas. Eis per kalną. Va taip prazigzaguosim. Šitą kalvelę. Apie 400 metrų sukilimas. Per šlapę negaliu valdyti. Tai žodžiu, liks dar kelios gyvenvietės ir toliau pajūriu iki pat finišo. Čia gal stabtel kažką atsigerti. Ne, nelabai, čia šitas vienintelis baras ir tai uždarytas. Ir čia kelti namukų ir kempingas. Tai neverta čia tada nieko daryti, reik važiuoti. Paskutinis miestelis, kas yra Karamija. Ta Karamija, tai man grinai iš šunės keipo. Tai yra Foursquare parduotuvė ir kavinukė už 5 kilų. Tai va ten paskutinis taškas, truputį taip civilizacijos. Tai ten nereikia šauti. Dabar sukilimo va bus. Ir paskui ilgas nusileidimas slėniu. Čia nais tokia šiurpoka vietelė. Visokio laužo primėtyta. Padangų mašinų. Moonshine. Čia grinai man, kaip iš lemtingo posūkio. Reikėtų remončiuko tiltui. Negili upė. Galima perbristi. Multiple road works. Bluff way. Daugybė tvarkymų. Iki Karamijos. Tam du. Ok. Nu, čia bet kokio atveju nebus daug eismo. Jau čia pasaulio pakraštys. Thank you.
Kaip gražu. Eik tu savo. Stulbinantis vaizdas. Tiesiog nepakartojama. Jo. Koks papartis. Plevesuoja. Nu ką, biškį leisimės. Viskas pelėsiais ir kerpėm apaugę. Leidžiamės. Čia kažkoks ghost medis. Jo. Čia nuošliaužos būta. Tvarkys kelią. Rūkas geras. Bet nieko, nusileisiu iki vandenino lygio ir bus vėl pusiau giedra. Žiūrėjau rytoj. Ryt ir po ryt neblogio orai atrodo, nu to prasme be lietaus. Tai turėtų tam iškeit visai nieko būtų. Neturėtų lietus užpilti. Šiandien tam nelabai, čia man svarbu lyja, nelyja. Bet miške būtų fainai be lietaus ir taip ten drėgna bus. Iš kalvelių išvažiavau. Šiek tiek civilizacijos. Bet vis tiek oras depresuchinis. Darbėjas nepalankus. Tai greičiau varom iki Karamijos. Nepilna valandėlė, čia jau kelio beliko. Ten bus ir parduotuvė, ir tūlikas, ir kavinukė. Vieni parduoda, kiti statosi. Labai įvairiai. Tiek išdaužė tas lietus. Visas permirkau. Patų, kojinės, striukė, džemperis, kelnės, viskas. Nes tas kelias grinai palei vandenyną, vėjas šoninis, pusiau į kaktą ir dar su lietum, tai taip smeigė. Dabar trečia dienos atrodo kaip jau vėlumo. Tai visi sakiau, čia radau kavinukę. Paskutinė turbūt kavinukė iš tai šiauriausiai pusiai. Ir taip biškį čia pasišildysiu vairą šildytuvos. Ačiū Dievui. Biškį rūbus padžiavinsiu. Sakiau, kiaušinienės, kavutė, piragėlis. Biškį atstatyti energiją. Ir čianais yra Four Square'as, irgi paskutinė parduotuvė. Maist priekiu, tai kažką gal pasimsiu da, pasižiūrėsiu, kiek čia dirba. Nes nu realiai dar turiu šviesios, nu tokią būtiną šviesą 2,5 valandos. Tada biški yra laiko atsigauti. O, iš karto geriau pavalgiau. Kiaušiukų, dar liko piragas. Sugalvau ultimate džiavinimo programėlę išnaudot. Panašu, kad čia gal aš jiems ir netrukdau. Vis tiek turbūt paskutinis klientas. Už pusvalandžio užsidaro kavinukė. Tai apsukau šildytuvą, pakabinau džemperį, striukę ir kelnes. Per tokį saugų dar atstumą. Taip iški pagarins. Kad dar šiandien žmogiškai jaušiausi vakare. Iš
tas gerai pleškino žiauriai, tai manau, čia daug išgarins. Geras efektas iš jo. Svarbu ne per arti, kad neuždegčiau. Striukė vidinę dalį džiavinu, kad būtų maloniau tiesiog minti. Bus gerai. Thank you so much. Bye. Sako, mes dar čia valandėlę atkrapštysimės, tvarkysimės, tai jeigu nori, dar galėčiau valandėlę pasidžiavinti, o sakau, žiauri, ačiū. Bet valandos nelaukiau, nes paskui labai greit sutemsta, tai dar papildomai pusvalanduką pasidėjau, tai šiaip tais visai neblogai apsidžiavinau tikrai. Biški ir batus, ir kojinės, ir visus šitus išorinius rūbus. Lietus, matau, nestoja. Dar lis. O man iki finišo liko valandą laiko kelią, tai dar pašlapsim ir jo, tai dabar varau čia prie pat va Foursquare'o parduotuvėlę, ne, biški maisto. O, ir kitas keliautojas, apsikrovęs, ortlėbo irgi krepšiai, priekis lengvesnis, balnelis, žiūriu, bruksa gerai saugo. Aš tai brukso nesaugau, ką žinau, toks pat pas jį. Nu, nakčiai jo uždedu, bet dienos metu tai kažkaip nededu jokių maišelių. Jau buvau apsidžiaugęs, kad aprimo lietus, bet mano džiaugsmas truko 10 minučių. Ir toliau, vėjukas su lietum kalo. Pasižiūrėjau vindį, dar turbūt 2-3 valandas kals, tai... Laukimas nieko atneš, o tik tai stamsa. Tai minam iki finišo, užlapoką ir tada kažkur metam palapinę. Naktį jau baigsis lietus ir rytoj visą dieną be lietaus, tai per rytoj ir išdžiūsiu. Važiuojam. Visiškai pasaulio kraštas. Eik tu savo. Iš kairės vandenynas, iš dešinės laukai. Ir už manęs civilizacija. Šitas kelias pasibaigs ir viskas. Jis pasibaigs už 10 km ir daugiau niekur nebus įmanoma nuvažiuoti automobiliu. Bet dviračiu bus galima. Dabar biškai vėjas aprimo, lietus aprimo, tai tikiuosi taip išsilaikys, kad nestiprėtų. Tai dar nebus toks perštapęs kaip žiūrkė. Wow. Visiškai apokalipsė. Šiaip tamsu labai sukinėjusi tokiu oru, bet aš su jais tiesiog, kad į akis nepurkštų lietus. Nu štai, galiausiai, kokai hai. Vietovė, čia tas pabaigos taškas, žiedukas toksai. Varom apsižiūrėt, va ir leidžiamą palapinę matau pagal ženkliuką. Biški ir vėjas aprimo ir lietus aprimo, dabar taip lengvai lašnoja, tai visai nieko dar pusėvelnio. Jokių laužų. Pagal taip kaip atrodo, tai atrodo visiškai tuščia. Nieks neina šito treilo šiuo metu. Mašinų nematau. Evo, vienas kemperiukas. Antras kemperiukas. Biški dar yra. Kemperis su mašina. Čia trečias. Ar čia dar mašinėlių. Nesakė vasarą, tai čia kosmosas, daug žmonių tikrai, dabar tai nelabai. Čia dar penkta, na, okei. Okay. Radau pastogę, bet čia nemegosiu, nemalonu ant tos betonkės. Bet čia galiu pasistatyti palapinę ir tada patogiai išsinešti į lauką ant žolės
Nes dabar vėl sustipriuoja lietus, tai kad ten lietaus nestatyt galiu. Čia greit ir tada nešt. Ant žalės vis tiek maloniau statyt palapinę. Tai čia truputį yra informacijos apie tą trailą. Ir kokia jo altitudė, tai jo. Tai va taip va, eis patiesime, tada kilsim, tada vėl ir tada pabaiga. Tai kaip čia nais rašo, tarp 4-6 dienų ėjimo pėstute, o dviračio 2-3 dienos, nu įvairiai ten. Tai jeigu suskaičiuot, kiek yra trobelių, tai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 trobelės. 78 km, bet Google Maps'as rodo 72, tai vat, įdomu. Ir visose šitose trobelėse yra, kiek rašė, tenais laukia, yra pečiukas su malkom turėtų būt. Visur yra dujinės, visose juose, išskyrus Gaulando ir paskutiniai Brown Hotai, nėra dujinių veiryklių, o visur kitur yra. Tik tais tiek čia nais, šiaip reikia, čia nais, kaip prašau, pasisaugoti potvinių ir kadangi palei vandenyną eina, tai pat ir svarbu atoslūgiai potviniai vandenyno ir tuo pačiu lietus. O šiandien čia nemažai pylė to lietaus, bet gerai tai, kad naktį nustoja, tai iki ryto turėtų viskas aprimti nais, neturėtų užlieti. Ir šitą treilą taip pat rašo, kad dviračių galima važiuoti tik tais nuo gegužės pirmos iki rugsėjo pirmos, tai kaip ir pataiko jų laiką. Bet visose trobelėse reikia šiaip bukintis savo nakvynę. Jo, visus metus. Nu, aš turbūt nemegosiu juose. Aš šiaip manau, jos bus pakankamai tušios. Tai nemanau, kad čia problemų sudarys. Ir šiaip dabar čia nes kiek laukia stovi tų mašinų, tai klausimas, kur jie išveina visą treilą. Km šiandien. Neblogai. Graikiškas jogurtas. Šiaip iš tiesų šitas maršrutas, dabar kuriais ir toj per mišką ir pury turbūt, tai mane labiausiai neramino, čia nais pavyks su dviračiu. Bet kavinukai dar šnektėliau su žmogum, pasakiau, kad va noriu čia nais su dviračiu varyti, jo, sako, jokių problemų. Tai tas truputį nuramina, kai vietiniai sako irgi ne vieną kartą perės šitą visą treilą. Tai kaip ir viskas turėtų būti gerai. Tik tais, kad čia nais kaip ženklai rašo, neleidžia elektrinių dviračių. Turbūt, kad bijo, kad per daug neišmaltų tako. Sunku pasakyti. Dviračių rašė tenais 3 dienos vidurkis, nu tai vat, bus įdomu, pasižiūrėti ar per 2 dienas pavyks susisukti. Maisto turiu, maisto tikrai turiu, tai išgyvensiu, manau susitvarkysiu, viskas bus gerai. Pasikrausiu dar savo Soneko baterijas, dar GoPro pasikrausiu, mus viskas užkrauta. Vandens pasipildžiau. Tiek striukė, tiek batus, kelnes, nu ką šlapę padėjau į šitą prieangį, ne čia nais į vidų, kad reikmė nesilaikytų palapinėje. Tai iš tiesų tas jaučiasi. Atrodo, o visą pusdienį šlapau, bet va čia pilnai sausas. Ir palapinė taip jaučiasi, kad sausa, drėgmės nėra. Ir kitas dalykas šilta, dabar plus 15, vakar naktį net buvo truputį karšta miegoti miegmaišį,
tai prasisegiau daugiau. Tai tas, nu, ta šilmelė gerai, nes greičiau čia išdžius tie visi mano šlapi rūbai ir jeigu ir neišdžius per naktį, tai per rytojaus dieną turėtų išdžiūt. Rytoj kaip ir nelyja, tai ką, baigiu valgyt, susimontuoju vlogą, einu ilsėtis, išmiegosiu gal daugiau valandų, kad palisėti geriau ir rytoj ryte startuojam ir einam į nacionalinį parką. Kahurangi vadinasi nacionalinis parkas. Ir bandysim praeiti visą taką. Iki ryt. Čiau.